Tai, tai turėsim, žodžiu, ne tik lietuviškų, bet ir anglų kalba renginukų. Ir Kęstutis minėjo, kad ir rusų kalba pradėsim daryti. Tai va, tai puiku. Šiandien matau, kad pasijungia nemažai žmonių ir turbūt gal netgi ir turim naujų partnerių, ką galim pasveikinti, kas prisijungia per sausio mėnesį. Prisijungia ir pas mane vienas dar naujas partneris, Tomas. Tai vakar ir pavyko Arvidui bendrom jėgom atkartoti executive kvalifikaciją. Arvidas irgi padirbėjo, žodžiu, dirbom savaitgalį. Tai visai neblogai. Ir Aiste, pas tave žinau, kad po renginio atsirado partnerė ir pas Daivą lygtais atsirado partnerė. Tai gal galim supažindinti mūsų kolektyvą su nauju nariu, pristatyti jį. Taip, sveiki, labas vakaras. Taip, su manim buvo renginy Justė, mano bendražygė, mes kartu esam finansuose dirbę kartu. Bet visada ir aš, ir jinai domėjomės sveikatinimo temomis ir kažkaip žingsnis po žingsnio kažkaip išsišnekėjom. ir jinai ir pati savo ir dukrytei ieškojo atsakymų, nu žodžiu, ir kažkaip irgi jai, manau, turbūt laiku, tam tikrai vietoj, tam tikrų momentų, kai būna kažkaip irgi susidomėjo jinai ir ypač po konferencijos nusprendė ne vien kaip klientė jungtis, bet kaip partnerė. Tai Juste, gal ir tu nori porą žodžių tada apie save? Negirdim kol kas tavęs, Juste, dar. Mikrofoną įsijungti. Nesigirdi vis tiek. Kažkas taip pastrigę. Bent jau aš tai negirdžiu, Juste, tavęs. Ne, negirdim. Aha, pas Justę mikrofonas Kažkas įjungtas, bet garso nėra kažkodėl, tai. Gal tavo ausinės kažkaip Okay, nesusijungia? pabandyk dabar, Juste, pabandyk dabar pajungti savo mikrofoną. Gal tu su ausinėm esi? Tu esi su ausinėm, ne? Pabandyk, gal nesujungia kažkas su ausinėm. Nesusisiekia. Pabandyk, gal be ausinių, gal pavyktų tada. Būna, kad kompiuteris nesujungia. Prie mikrofono būna visokių variantų, kur persijungti garsiakalbį, nu žodžiu, čia reikia paieškoti, paspaudus šalia mikrofono rodiklę, jeigu tai yra kompiuterį arba. Na gerai, gal jūs tai pavyks visgi? Jeigu ką, gal per laiką kažkaip arba atsigamins. Bandyk jūs tai. Per tą laiką noriu. Jeigu pavyktų, jūs tą pabandyk atsijungti ir vėl prisijungti, gal tada pavyks tau. Gal sukomunikuos, nes reikia paspausti audio nustatymus, kad sutinki su audio nustatymais. Ir audio, ir video. Pabandyk, gal pavyks. Tai va, bet tam dar kaip tik tada ir noriu pasveikinti. Jūs tai jau pirmą žingsnį Fest Startui įgyvendino. Wow, sveikinam. Kaip ir daugiau dėl savęs, bet vis tiek 4 prenumeratas turi ir autorderį nemokamai gavo. Tai žodžiu, nu, žingeidi labai daug domisi, tai už tai ir aš to pačiu labai augu, nes kartu narpliam visus klausimus, atsakymus ir čia vėl visų irgi klausinėjom iš eilės, tai žodžiu, bet labai smagu, nes, nu, iškart jo keliese besidalinant klausimais, tai jau irgi greičiau viskas vyksta. Tai man, tikiuosi, jei gal čia pavyks prisijungti kažkaip su to garsu. Taip, kai pradedi mokinti komandos narį, pats greičiau išmoksti. Tikrai taip, čia kaip tas mokytojas. Mokino, pats suprato, jie dar ne. Tai va, tai smagu iš tikrųjų, šaunuoliai, kad aktyvus, aš žinau, ir Daiva aktyviai veikia, nežinau, jos nematau šiandieną tik tai. Andrėjus gal gali papasakot, ten prisijungia lygtais klinika viena, kiek aš žinau. Taip, sveiki. Jo, kiek žinau, klinika šiandien kalbėjau su Daiva, tai tu kaip
man atrodo, Jonai, su tam moteriam iš klinikos. Taip. Aš dar nesimačiau su ją, tik tai aptarėm, kaip geriau integruoti kliniką, nes jį žadėjo pateikti savo gydytojam keliem ir po to, kad tu pravestum apmokymus. Tai va, reikės padaryti. Zujūnų klinika. Bus nauja klinika, kur integruosim mūsų sprendimus. Gerai, ar dar turim naujų partnerių, ką pasveikinti norim? Neturim. Ok, supratau. Tai jeigu pavyks prisijungti jūs, tai Aiste, tu pastebėk. Jeigu jai pavyks mikrofoną, tai pakalbinsim dar. Na ir keliaukim prie mūsų šiandien dienos naujienų. Iš tikrųjų, sausio mėnesis užsibaigė CBX mėnesis. Tai aš labai džiaugiuosi, kad kai kam iš jūsų pavyko pakartoti arba išlaikyti tą titulą arba pakartoti arba pasiekti naują titulą, nes su CBX mėnesiais tai pavyksta žymiai greičiau. Ir su Arvydu žiūrėjom savaitgalį, kad ten trūko, nežinau, apie 700 gal taškų kreditų, bet įvykdžius kvalifikaciją CBX, visi, kurie buvo kreditai, iškart padaugėjo ir užteko dar ten vieno partnerio ir truputėlio kelių produktų, kad įvyktų kvalifikacija. Tai iš tiesų unikali galimybė. Ir dabar tokią galimybę mes turėsime ir kovo mėnesį, ir per vasarį mes turim šansą kvalifikuotis, apie tai aš vėliau truputėlį papasakosiu. Šiandien noriu pasidalinti tomis skaidrėmis, kokią gavom žinią iš Zinzino. Tai manau, kad ir jums galbūt bus įdomu visą laiką išgirsti tas naujienas, kokias mes turim. Tai visų pirma jau yra preliminarūs metų rezultatai, 25 metų rezultatai. Ir mes matom iš ties unikalų rezultatą, kartojam tikrai puikius metus. Ir 25 metai pati Zinzino augo 56% ir viršijo 332 milijonus, kas yra įspūdingas rezultatas. Tai manau, kad ta plėtra ir tas augimas pačios įmonės jisai ne veltui, nes visgi koncepcija matosi, kad pasiteisino, jinai veikia puikiai visose šalyse ir tas rezultatas yra labai augantis, stipriai augantis. Tai vėlgi tai parodo, kad mes ir teisingai veikloj, teisingai viską darom vieną. Antras dalykas, kad investicija, kurią mes esam padarę, kažkas iš jūsų į akcijas taip pat jinai pasisekusi. Ir tikrai tai yra saugi, gera įmonė, su kuria verta dirbti ir verta įdėti savo visas pastangas rezultatui pasiekti. Pasižiūrėjau pagal šitą lentelę, kaip sekasi pagal šalis startinių rinkinių pirkimas. Apačioje tokia lentelė, kur mes matome LT, per sausio mėnesį buvo 10 naujų partnerių, mažoka. Ir iš tikrųjų mes čia turėtumėm pasistengti, nes aš kai pasižiūriu Latvijos rezultatą, 70 partnerių per mėnesį, tai visiškai kitas rezultatas ir mes tikrai galim daugiau. Mes visą laiką buvom priekyje iš tiesų ir šiandien dienai, ką aš matau, kad Latvijos apyvarta aplenkė lietuvių apyvartą ir Latvija sudaro 1,9% visos Zinzino apyvartos, kai Lietuva 1,4%. Tai norisi pavyti mūsų ir daugiau, veiklesni lietuviai iš tikrųjų, tokie aktyvesni, bet matosi nuo norų, nuo žmonių įsikvėpimo, matom ir rezultatus. Aišku, vokiečiai užima pirmą poziciją pagal apyvartą 23 beveik procentus, Amerika antri, tikrai labai plečiasi rinkos ir mes matom tikrai tokį pyrago gabalą, kur mes lietuviai irgi taip pat užimam nemažą vietą. Japonai visiškai neseniai atsidarė 1,1% apyvartą. Aš turiu irgi keletą kontaktų, su kuriais komunikuoju, su japonais. Stengsiuosi ten irgi susirasti partnerių savo. Tikiuosi pavyks, šią savaitę turėsiu keletą pokalbių su japonais. Labai įdomiai kalba į angliškai, labai įdomus akcentas. Truputėlį sunku suprasti, bet šiaip taip pavyks, tikiuosi.
Svarbu kalbėti, svarbu bendrauti, o jau kaip gaunasi, taip aš manau gaunasi. Anglų kalba ne visiems yra gimtoji, kaip mes žinom, visas pasaulis kalba skirtingom kalbom, taip kad tas anglų kalba, jinai ne kliūtis, bet kokį akcentą tu gali suprasti, kaip žmonės kalba. Taip, pasistengsim irgi tenai išsivystyti. Zinzino, kaip matot, nėra tik Zinzino. Zinzino praeitą savaitę dar įkalė vieną įmonę į savo krepšelį, It Works vadinasi. Ir tų plėtros, tų dalelių iš tikrųjų mes jau matom, kad tai yra tikrai didžiulis koncernas, to Zinzino gausis. Ir mes matom tuos sprendimus, kuriuos jie įdegė. Kai kurių produktų mes dar neturim, bet kitose šalyse, kur yra licenzija, Bode Pro pavyzdžiui, turi Japonijoje licenciją ir per Bode Pro Zinzino taip pat pradėjo prekiauti. Ir partneriam naujiem prisijungiant leidžia įsigyti šitų produktų. Tai šiandien aš pasižiūrėjau, kad atsidarius Japonijos puslapį yra toksai produktas ir tokie partnerių rinkinukai. Ir įdomus dalykas tai, kad pasižiūrėjus štai šitą ataskaitą, pamačiau, kad japonai perka 68 JP, matote apačioj, 68 Basic Bode Pro kitus. Ir supratau, kad jiem jisai yra populiariausias ir jiem jisai patinka labiausiai. 339 eurus kainuoja. Tai nuėjau, pasižiūrėjau, kas ten per rinkinukai, nauji produktai, apie kuriuos reikia šiek tiek sužinoti. Mitochondrijų veiklą gerina. Reiškia, greičiau svorius kontroliuojamas, daugiau energijos gauna, bet kažkoks įdomų produktą jie turi ten. Tai visose šalyse tiesiog, jeigu mes norim kažkokią tai naują rinką sužinoti apie ją, mes iš principo turim savo Zinzino puslapį atsidarę, pakeisti vėliavėlę į tą šalį ir pasižiūrėti, kokių produktų, kokių kainų, kokių rinkinių jie turi, kad mes truputėlį pradėtumėm tos šalies internetinių puslapių domėtis, nes kiekvienas puslapis šiek tiek kitoks. Ir ką sakė Augulis per renginį, kuris buvo Kaune, minėjo, kad kiekvienai šaliai, tokiai didžiuliai šaliai, išskirtiniai rinkai, tokiai unikaliai rinkai, Zinzino taiko šiek tiek kitokį verslo modelį negu visam pasauliui. Ir tas modelis unikalus Indijai, pavyzdžiui, Kinijai yra šiek tiek unikalūs tie modeliai. Tai gali būti taip, kad ir Japonijai gal bus kažkoks tai unikalus. Tai mes atsidarę savo dokumentų biblioteką, atsidarę Japoniją pasirinkę, turėtumėm parsisiųsti ir savo komisinių planą, pasižiūrėti, ar jisai keičiasi nuo mūsų, nuo europiečių, ar nesikeičia. Tai tiek minčių apie tą plėtrą ir apie, kaip matot, šitus prekinės ženklus. Na ir su jais Zinzino gauna žmonės dirbančius, o tai reiškia, tie žmonės prijungia dar daugiau Zinzino produktų į savo krepšelį ir vėl didėja apyvartos. Žodžiu, Zinzino nusiteikusi labai dideliam augimui, labai tiksliam augimui. Ir čia Dagas šiandien minėjo apie savo verslo koncepciją, apie tai, kad į kur jisai akcentuoja ir kur jisai skiria savo dėmesį. Tai iš tikrųjų, sakyčiau, mūsų generalinis direktorius yra viena iš aukščiausio lygio pasaulio generalinių direktorių, tokią patirtį turintis. Jisai dirbė su milijardinėm kompanijom, dėl to jo tokia patirtis yra gili ir labai naudinga mums zinziniečiam. Ir jisai pasakoja, kur jisai dėmesį skiria, žodžiu, ir perka, ir parduoda, žodžiu, integruoja, labai, kaip sakoma, įdėmiai stebi visus srautus finansinius, visus resursus. Ir ką paminėjo, kad labai nedaug kompanijų, kurios skiria dėmesį investicijai į savo plėtrą, į naujų įmonių įsigijimus, į plėtrą. Tai artimiausių metų tikrai daug įmonių ir dabar susiduria su finansiniais sunkumais, bet daug įmonių tiesiog nebeliks rinkoje dėl to, kad jos nelaiku mąstė apie investicijas. O Zinzino labai laiku mąsto, labai teisingų žingsnius priema ir dėl to tas augimas toks pastovus metai iš metų. 50% 100 milijoninė įmonė augti, tai čia yra fantastiniai rezultatai iš tiesų. Tai tiek apie įmonę, žodžiu,
geroj kely, šie metai bus labai labai sėkmingi Zinzinoje ir žodžiu nusprendė tikrai daryti kuo didesnę plėtrą. Ir šis mėnesis širdies sveikatos mėnesių pripažintas ir mūsų produktai, jie išties veikia unikaliai labai širdies sveikatą, jūs patys žinot, turbūt nereikia čia papildomų kažkokių tai dar reklamų daryti, tikrai ne vienas iš mūsų pamatėm, kad tai veikia labai unikaliai. Ir Zinzino sukūrė šiam mėnesiui visą kampaniją ir nori, kad mes irgi tai skleistumėm apie tai, kad širdies sveikatos mėnuo yra, tai padarė ir naujas skaidrės, naujas video, naujus promoutinimus visokius, žodžiu, pasinaudokite iš dokumentų bibliotekos, social media skirtus failus, išsiimkite, juos naudokite ir yra padaryta graži kampanija, kurioje kiekvienas iš mūsų galim gauti ir apdovanojimus. Tai jie rekomenduoja mum atlikti tokiais 5 žingsniais visą tai daryti. Visų pirma, tai dalintis Instagrame, Facebook'e, TikTok'e, savo trumpus video, savo trumpas istorijas pasakoti, naudoti tuos failus arba tuos video iš Zinzino taip pat savo toje istorijoje, įtraukti savo testą, rezultatus prieš, po rezultatą, parodyti, kad jūs irgi naudojate ir Zinzino balanso produktus, uždėti tagus @Zinzino official, kad ir Zinzino official puslapyje pasirodytų jūsų tie pranešimai, naudoti hashtagus, kaip matote, Heart and Balance with Zinzino, štai tokį, kuriame irgi taip pat eitų srautas informacijos į bendrą, reiškiasi, tokį komunikavimą tarp visų šalių. Ir vasario gale bus apdovanojimai ir prizininkų laukia tikrai puikios dovanos. Aš mačiau, kad sausio mėnesį Good Health Test buvo apdovanoti žmonės ir mačiau 2 lietuvaitės, tai Sabina mačiau ir Ieva Rupšienė gavo apdovanojimus už žarnyno promautinimą sveikatos testo. Taip, kad būkim aktyvus, duomenų ir dokumentų tikrai yra nemažai pas mus internetiniam dokumentų bibliotekui, pasimkim iš ten ir promoutinkit, dėkime įvairias savo istorijas, per istorijas geriausia. Ne tik tai, kad skaidrė nuotrauka, bet istorijos jos visą laiką įkvepia, užburia ir pritraukia žmonės. Ir šiais laikais yra sakoma taip, kad jau nebe įmonės parduoda, o tos istorijos ir tie žmonės influenceriai, kurie rekomenduoja ir kuriais pasitikė. Taip pat, kaip ir minėjau, yra daug visokiausių informacijos naujų skaidrių sukurta, taip, kad jos tikrai yra gražios ir pabandykim jas pasinaudokim savo tuose pranešimuose. Na ir šis mėnesis iš ties yra tas, kuriame vėl mes galime kovo mėnesiui padidinti savo kvalifikacijas arba ir gauti daugiau, pasiekti lengviau naują titulą arba naują kažkokį gerą rezultatą. Tai ECBX mėnuo nuo vasario 1 iki vasario 28, ką reikia padaryti? Tai visų pirma, jeigu jūs partneris užregistruosite naują partnerį su Ultimate rinkiniu, automatiškai kvalifikuojatės. Pirmas. Tas partneris, kurį užregistruosite, irgi automatiškai kvalifikuosis. Tai įsivaizduokit, kaip jam greitai galima pakilti karjeros laipteliais, kai jisai jau kvalifikavosi ir jau nuo pačio pirmo kliento, nuo pačio pirmo partnerio pas jį, trigubai daugiau kaupsis. Tai iš tikrųjų unikali galimybė naujajam partneriui, kuris startuos vasario mėnesį. Jūs, jeigu per vasarį užsiregistruosit vieną partnerį, taip pat kvalifikuositės. Jeigu nepavyks užregistruoti partnerių jum, per 8 taškus galima kvalifikuotis kaip visą laiką. Vienas klientas, 1 taškas, partneris irgi įvyksta kvalifikacija. Arba rinkinukas, arba rinkinys testų, jeigu jau matysit, kad mėnesio gale nepavyko, tai vasario mėnesio gale pagalvokit, ar jūs turite testų. Jeigu neturite testų, taip pat galite kvalifikuotis įsigydami savo 5 testų rinkinuką. Tai
taip mes pasiekėm greičiau ir lengviau tuos rezultatus. Aš sakyčiau, Arvydai, jeigu nebūtų buvę šitos kvalifikacijos, tai būtumėm ir nepasiekę jums to executive kvalifikacijos išlaikymą. Už executive, aišku, duoda nemažai pinigų, nemažai premijų papildomų. Iš tikrųjų taip, Jonai. Iš tikrųjų, ECBX tikrai labai verta turėti. Taip. Tai visą laiką numeris 1, ką reikia startuoti, ką reikia daryti, tai ta ECBX. Na ir dar viena kampanija skirta Baltijos šalim ir Skandinavijai. Tik mum, kaip sakoma, baltiečiam ir skandinavam yra šita galimybė. Ir nori, kad Baltijos šalis būtų iš tikrųjų išskirtinės, kad jos būtų lydinčios savo plėtroje ir parodytų kitom didelėm šalim pavyzdį. Tai yra galimybė vykti į Göteborgą, į Zinzino ofisą visiškai nemokamai arba gauti kiekvieną mėnesį dovanų. Tai kiekvieną mėnesį top 5 iš kiekvienos rinkos gaus apdovanojimus ir tie, kurie surinks minimum 12 taškų, tie kvalifikuosis kelioniai į Göteborgą. 50 daugiausiai taškų surinkusių partnerių iš Baltijos šalių ir iš Skandinavijos vyks į Göteborgą pasižiūrėti ofiso, nemokama kelionė, nemokami viešbučiai, daug dovanų, žodžių ir panašiai. Ką reikia padaryti? Reikia kiekvieną mėnesį stengti surinkti kuo daugiau partnerių registravimo taškų. Ir jeigu jūs registruosite vieną partnerį, gausite 3 taškus. Tai šita kelionė, šita kvalifikacija, šita kampanija vyks 3 mėnesius ir per vasarį, kovą ir balandį. Partneris, kuris surinks daugiausia taškų, jis automatiškai kvalifikuosis arba dovanai, arba kelioniai į Göteborgą. Ir taškai yra skaičiuojami nuo partnerių pakvietimo. Tai yra 3 taškai už partnerį, kuris atėjo su Ultimate rinkiniu, 2 taškai su Advance rinkiniu ir 1 taškas su Basic partnerio rinkiniu. Tai duodama 3 taškai, tai per 3 mėnesius, jeigu pavyktų jums sugeneruoti 4 partnerius, jau jūs gautumėte tuos reikalingus 12 taškų kvalifikacijai. Na ir taip pat dar duodami taškai už tai, kad jūs savo naujam partneriui padedat siekti Fast Starto programos. Jeigu jūs padėsite savo naujam partneriui pasiekti pirmus 2 žingsnius, 4 klientus surasti ir 2 partnerius pakviesti, jūs už tai, kad jūs jam padėjot, gaunate 2 taškus. Jeigu jūs padėsite jam pasiekti ir 3 žingsnį, tai jam 2 pakviesti dar 2, tai gausite dar 3 taškus. Tai žodžiu, galima gauti labai daug taškų už tai, kad jūs kviečiat partnerius ir padedat jiem įvykdyti Fast Starto programą. Už kiekvieną tai skaičiuosis taškai. Pas jūs šitie taškai matysis partnerio paskyroje, ten, kur yra, reiškiasi, ataskaitos, kampanijos ir matysite naują kampaniją Nordic and Baltics, ir tenai skaičiuosis tie visi taškai. Tai kaip ir dar kartą pasakysiu, kad už tai, kad jūs užregistruosite vieną partnerį šį mėnesį, jūs automatiškai įvykdysite kampaniją ECBX ir taip pat jums dar skaičiuosis 3 taškai šitai kampanijai, kur jūs galite nuvykti nemokamai į Göteborgo, į Zinzino ofisą, pabendrauti su ofisu, gerai praleisti laiką, pasižiūrėti Göteborgą, pavalgyti prestižinėme restorane, jūs būsite ir nuskraidinti nemokamai, taip kad tikrai puikiai galimybė daryti plėtrą ir gauti papildomus apdovanojimus. Nes žinot, kad už kiekvieną partnerį jūs ir taip didinat savo verslą, jūs ir taip išlošiat ir darote plėtrą, bet papildomai Zinzino dar prie visų komisinių dar jūs nori paskatinti. Jonai, mūsų Asta Keturkienė buvo tokioj kelionė, gal porą sakinių gali pasidalinti įspūdžiais. Būtų labai malonu, jeigu Asta jūs pasidalintumėte. Sveiki, jo, buvau čia ne praeitais, dar praeitais metais, mes tada su Auguliu buvom dviese iš Lietuvos ir taip įspūdinga ten, kiti surinkę begalį po 50 taškų, po kiek ten, bet
Bet ne tik, kad ten Göteborgas, bet laive mes plaukėm, ten buvo vakaras, restoranas laivas ir ten vis tokia programa, tokia labai įdomi, padavėjai pradeda dainuoti, o taip, neša gėrimus ir sustoja ir pradeda dainuoti, šokti ir vėl toliau dirba savo darbą. Ir be abejo maitinimas ir mes ten labai susipažinom su ta direktoriu, kaip jos vardas, pamiršau, kur nuo direktorių lygio. Kristina. Taip, tai su ja mes ten labai išsišnekėjome, bet apskritai. Katrina, atsiprašau. Ne Katrina, lietuvė, jinai. Lietuvė? Jūratė. Jūratė. Arba Jūratė? Jūratė, su Jūratė mes susipažinom. Ir apskritai pamatyti tą ofisą, kada tik girdėdavau minint, bet vietoje mus apvedė ekskursija, buvo labai įdomu, kur kas būna, kur kas ką daro, sprendžia kabinetai. Matėm planavimus ant dideliai lentoj, kas numatoma ir kokioj stadijoje darbai, plėtros darbai, tai labai įdomu. Man tai patiko. Įkvėpė. Kokią emociją dirbančiųjų Zinzine, kurie ne partneriai, bet dirbantys Zinzine, kokia jų emocija darbe? Ar jie gerai jaučiasi, ar jie, ką jūs pamatėt, ką pajautėt? Man atrodo, kad jie malonus, atsipalaidavę, bet ir dalykiški ir susikaupę, bet kryptingai žmonės, vis tiek man patiko, kad atskiras kambarys yra, kur Zinzino produktai darbuotojams yra ir jie gali ateiti, ten įsipilti balance oilą, išgerti kokias reikia tabletes ir taip toliau. Tai man labai patiko, kad rūpinamasi darbuotojų sveikata yra, kad ne šiek tiek reikalavome rezultatų, bet taip, jie dirba, visi žmonės dirba, bet aš manau, jie patenkinti to, ką daro. Taip susidariau nuomonę tokia. Žodžiu, atmosfera gera, pajautėt, kad gera ofise atmosfera. Taip, man patiko, taip, man tokia oazė tokia, nes aš ieškojau, galvojau, kur ten rasti, likti kažkoks, nežinau, toks įdomus rajonas, galvojau, kad paskui už posūkio pamačiau Zinzino iš nuotraukų matytą pastatą ir tada jau įėjus ten jau visai kitaip yra, visai kitaip. Iš tikrųjų labai draugiški visi ir mielai mes vežiojo po kabinetus, žmonės aiškino vietą ir rodė, pasitiko, sveikinosi. Kiek viso dalyvavo žmonių? Aš dabar bijau klysti, bet man atrodo, kad apie 30, ar gal 40 kokia buvo, bet kad tada žinau, Gulis barė visus, kada mes ten dar filmavom, sako, begėdžiai, reikia daugiau, kad mūsų būtų lietuvių. Iš tikrųjų, kažkaip. Dabar turėsim progą visiems, ypatingai naujiem partneriam, tikrai pakankamai lengva kvalifikuotis, nes kiekvienas jūsų atėjęs naujas partneris skaičiuojasi šitai kvalifikacijai ir jūs galite jau nuo pat pirmų dienų pajausti tą visą didžiulę Zinzino naudą, ne tik tai, kad pinigais, bet ir dėmesiu, kurį skiria Zinzinas mum, dirbantiem, ir už naujų partnerių atvedimą, praktiškai 4 partneriai, jeigu per 3 mėnesius atkeliauja naujam partneriui, tai tikrai yra labai labai lengva, nes jo dar kontaktų sąrašas tik tai pradedamas dirbti su juo, tai sakyčiau, ta kvalifikacija tikrai galėtų kvalifikuotis. Ir kviečiu ir aišku senbuvius nuvažiuoti, nepagailėti savo energijos ir nuvažiuoti dar kartelį galbūt kvalifikuotis į šitą renginuką, į šitą kvalifikaciją. Taip, puiku. Tai Aiste turbūt pavyko jau, matau, per kitą kompiuterį kažkur tai Justinai pasijungti. Pasižiūrėkim, Juste, ar girdim tave? Sveiki, ar girdit? Girdim. Žodžiu, per 3 įrenginius bandžiau pasijungti, pagaliau pavyko. Čia, žinai, buvo išbandymas. Ir tu praėjai išbandymą. Tai mes gyvenime tobulėjom tada, kada praeinam, kad ir nesunkius, bet tokius mažus išbandymus. Taip, čia toksai, kažkaip labai norėjosi taip sklandžiai pasijungti pirmą mitingą, bet jau taip jau išėjo. Ne nieko, visko pasitaiko. Taip, tai, žodžiu, nežinau, nelabai girdėjau ten, ką Aistė pasakojo, tik tai girdėjau, kad sakė, žodžiu, mes buvom kolegės, ar ne? Daugiau kažkaip gal nieko ir neminėjai. Jo, labai nedaug pasakojo, man nepavyko pabendrauti per renginius su tavim, bet labai norėtumėm iš tavęs išgirsti tiesiogiai, galbūt kaip tau sekasi, ką tu veiki, kaip susidomėjai ir kokie tikslai tavo, ką norėtum pasiekti Zinzine? Ką norėčiau pasiekti, tai iš tikrųjų gal pirmas dalykas tai savo gerą sveikatą turėti.
Tai nes dėl to ir iš tikrųjų prisijungiau turbūt prie jūsų komandos, kadangi, nu, vat kažkaip užklausiau tiesiog, sakau, nu, kas čia per zinzinas, esu mačius kažkur tai keliose vietose ir, nu, kažkaip aš tiesiog taip galvoju ir pamačiau, kad Aistė irgi zinzina, va čia kažkur Instagrame ar kur įsikėlė ir sakau, kas čia per zinzinas, žodžiu, kuo tu čia užsiemi. Nu ir jinai man pradėjo pasakoti, tai aš iš pradžių susidomėjau pačiu papildu. Tai buvo toksai mano įdomu, nes šiaip pati gėriau omega 3, jau kokius, nu, vat rastai sakiau, gėriau turbūt apie 20 metų, taip su pertraukom, bet taip, nu, tikrai va toks mioleris mano, dabartinis buvo tas fjordas strongas, žodžiu, ir toks nuolatinis palydovas. Nu, man kažkaip mano senelė, žodžiu, jau ten irgi vos ne visą gyvenimą irgi ten geria tos omega 3. Ir aš galvau, kad mano tie rezultatai bus visai neblogi, šiaip kažkaip taip tikėjausi. Aistė, žodžiu, mane įkalbėjo ten paimti, buvo Black Friday seilas, tai labai tikrai geras, ten buvo toksai kaip ir dylas. Tai, žodžiu, sako, nu tu pabandyk, bet iš tikrųjų tai, vat pasakau Rastai irgi, kad mane tas ir iš tikrųjų papirko tas testas turbūt, nes aš jau sakiau, ai ne, čia gal brangu, ne, gal kitą kartą, žodžiu, aš dar biškį pasigalvosiu. Ir tada, kai jinai pasakė, kad, žodžiu, yra galimybė tą testą pasidaryti ir, žodžiu, netgi pakonsultuos, vat gydytoja tą tavo testo rezultatus, tai man labai kažkaip, galvoju, eina savo, nu tai čia tada reikia būtinai man išbandyti. Nu, ir kažkaip taip papirko mane šita vieta ir tada, aišku, gavau tuos rezultatus ir nebuvo jie geri, nu tikrai. Ne, atrodė man, kad jie labai baisus, aš jau Aistė ten rašiau, Dieve, sakau, mano rezultatai yra tragiški, tai nežinau. Kokia paslaptis buvo jie tavo rezultatai? Oi, dabar skaičių taip tiksliai neatsiminsiu, bet man atrodo, tas pirmas skaičiukas gal ne 19 koks tai buvo, 20 nesiekė, bet ar 13 ar 19, žodžiu, tai tikrai nieko gero, žodžiu, viskas raudona, tiek pas mane, tiek pas dukrytę biškį gal geriau, buvo ten ir tų geltonų, nu ir pas mane gal buvo vienas tas geltonas, bet, nu, žodžiu, nieko gero. Tai vat, ir kažkaip tada Asta man, žodžiu, susakė visą mano, koks planas mano turi būti. Nu ir jau tada pradėjau vadovautis, žodžiu, tuo planu ir tada sakau, Aistei, sakau, nu tai kaip čia dabar man va čia reikia labai daug produktų, tai ką man čia dabar daryti, nu produktai nėra šiaip labai jau pigus. Tai sakau, kaip čia man ir, žodžiu, pradėjom kažkaip visaip taip dėliotis ir jinai mane, žinodama, kad aš domiuosi šiaip sveikų gyvenimo būdų ir man, nu, nežinau, apie 10 metų aš jau šiaip čia labai daug knygų skaitau, tiesiog domiuosi, būtent man labai įdomi yra maisto tema ir žarnynas ir mikrobiota. Ir kaip tik jūsų ta konferencija buvo. Tai mes su Aiste pietavom ir jinai man sako, nu tai gal tu nori važiuoti, va kaip tik, žinok, yra tokia konferencija. Sakau, nu šiaip būtų labai įdomu. Bet sakau, kažkaip ar čia man galima? Sako, tai taip, aišku, galima. Nu, žodžiu, tai va, tai Aistė mane pakvietė į tą renginį ir kažkaip labai mane maloniai iš tikrųjų su ta bendruomenė nustebino. Tai aš čia dabar einu visiems ir skalambiju, sakau, vyrui čia irgi pasakoju visiems šeimos nariam, draugams, sakau, nu aš dar tokia bendruomeniai turbūt šiltoj nesu buvus. Ta prasme, kad taip ateini ir tave priima, atrodo, lyg tave 100 metų pažįsta, žodžiu, visi taip apsikabina šiltai, nu labai faina, šiaip nežinau. Kažkoks tas labai geras jausmas buvo man. Tai nesijaučiau kažkokia tokia gal kaip atvykus į kažkokiu tarp svetimų žmonių, kurių nieko nepažįstu, žodžiu, visi labai šiltai priėmė, kaip su draugais atrodo. Tai labai va tas turbūt irgi mane papirko, tas jūsų visas šiltumas. Tai va, tai o tikslai, nu aš iš tikrųjų net neplanavau tapti tą partnerę. Bet ta prasme tikriausiai, kad kaip ir būna gyvenime, kad kai mažiausiai planuoji ir tikiesi, tai taip ir nutinka, kad kažkas nutinka netikėto. Žodžiu, tai man atrodo, Aistei pačiai buvo labai netikėta, nežinau, kad aš šitą partnerę tapau. Tai va, tai žodžiu, tai va dabar nežinau, bandau, dėliojosi, dabar jau iš tikrųjų ir mintise labai čia planų daug, vilčių daug, o kaip seksis tai gyvendinti, tai pasižiūrėsim. Nu, puiku. Šitas verslas ir šita veikla yra ne sprintas, čia yra maratonas. Ir kaip tu pati matei, 20 metų naudoji omegas,
o rezultato nėra. Tai tu įsivaizduoji, kiek tu išleidai pinigų, o rezultato negavai. Nu taip, nelabai faina. Tai, bet tavo istorija yra unikali, tavo istorija labai puikiai ir puikiai atspindi realiai tiesas. O žinai, tiesa ar prieš 20 metų ar dabar tiesa ir po 20 metų bus tiesa. Jinai nesikeičia tiesa. O tiesa yra tokia, kad ne visi produktai veikia ir didžioji dalis produktų neveikia. Ir mes tiesiog turim tai sakyti savo draugam. Chebra, nustokit išmetinėti savo pinigus vėjais. Jūs pradėkite naudoti tai, kas veikia. Taip, šitie produktai brangesni, bet jie tam ir sukurti, kad jie duotų efektą, o ne šiaip sau jūs išmestumėt juos. Geriau atiduokit močiutei kažkur prie bažnyčios kartą ten per dieną ar kas savaitę, kažkiek pinigų bus daugiau jai naudos gal tada, negu jūs naudosit produktą, kuris neveikia. Tai taip, dalinkis tą tiesą ir tiek. Pamatysi savo sveikatos efektą, savo aplinkui šeimos, savo vaikučių, vyro, draugų, tėvų ir pamatysi, kad visa tai tikra. Taip, kad per tą ilgalaikį darbą, ilgalaikį tą maratoną mes tikrai čia galim susikurti labai labai daug vartotojų, kurie generuodami pajamas, sukuria tikrai neblogą arba priedą, arba kaip ir verslo pajamas. Čia priklauso nuo mūsų, kaip mes nusprendžiam. Vieni mes pagalvojam, kad žiūrėk, gal papildomos pajamos bus, kiti, kaip aš, pavyzdžiui, kaip Arvydas, kaip Asta, kaip Aistė, nusprendžiam, kad tai gali būti mūsų pagrindinė gyvenimo veikla. Niekada negalvojau, kad čia bus mano pagrindinė gyvenimo veikla, bet matai, kaip gaunasi gyvenime. Atrodo, ateini dėl verslo, pasilieki dėl misijos, dėl idėjos puikios, dėl gražių dalykų, ką tu gali duoti pasauliui. Prasmė atsirado, puikiai prasmė. Taip, labai tas faina. Smagu, kad prisijungiai, ačiū tau. Ačiū jum. Ir mes dirbam tokiu būdu, kad kuo daugiau ir geriau padedi savo komandai, tuo visi uždirba iš to daugiau. Tai reiškia, nauda būna už tai, kad mes nuoširdžiai ir padedam. Dėl to tie žmonės, kuriuos tu matai čia jie mielai tau padės, mielai sutiks tau padėti, bet kuriuo metu, jeigu vienas negali, kitas galės, taip kad dirbdami kaip komanda padedam visiems pasiekti rezultatą. Ir win-win čia gaunasi, visiems visą laiką win-win. Čia nebūna taip, kad tau gerai, kažkam bus blogai, ne. Jeigu tau gerai, visiems bus gerai, kurie yra komandai. Tai va, tai smagu, ačiū tau. Ačiū. Ir tikrai turėsim šią savaitę labai aktyvę. Tikiuosi, jūs dalyvavote Kęstučio ketvirtadienio praeitos prezentacijoje, kur Kęstutis kviečia į tokį švelnų, tokį jaukų pakvietimą sužinoti šiek tiek apie Zinzino, taip kad drąsiai kvieskite savo draugus, savo pažįstamus. Ir šį ketvirtadienį taip pat 19 val. Kęstutis skaitys savo paskaitą. Kiekvieną kartą vis gerėja, kiekvieną kartą vis mažiau techninių kažkokių tai kliūčių, trukdžių. Tai šį ketvirtadienį taip pat aptarėm, ką galim dar pagerinti. Tai manau, kad bus kiekvieną kartą vis tokia švelnus, fainas pakvietimas. Ir stengsimės dabar kiekvieną savaitę daryti skirtingom kalbom, tiek lietuvių, tiek anglų, vėliau ir rusų prijungsim kalbas. Taip kad ieškokim tų kontaktų ne tik tai Lietuvoje, bet ir visam pasauliu galim, bet kur. Ir kaip merginos parodė, puikiai tas LinkedInas veikia ir puikiai kitos platformos. Taip kad tik tai nuo mūsų priklauso, kiek mes besidalinsim. Matai, Aistė, pasidalinai kažkur socialiniai medijoje, kad tu Zinzinė, tavo draugė pamatė. Būtum nepasidalinus, būtų nepamatę. Tai va, tai čia taip ir plečiasi viskas. Taip mes ir sužinom apie šitas visas naudas. Taip kad būkim aktyvus. Tai va, tai šį ketvirtadienį bus Kęstučio paskaita 19 val. Irgi užsirašykit, pasižymėkite savo, pagalvokit, ką galim pakviesti į ją. Nes tos paskaitos taip pat mes lyderiai skaitom visiems jas, tai reiškia, daliname savo patirtimi ir jums greičiau ir lengviau statyti verslą, pakviesti naujus žmonės į tai. Jums patiems nereikės nieko pasakoti. Tai va, tai tokie kas savaitiniai bus susitikimai, pakvietimai, po kurio, aišku, reikia susiskambinti su žmogum, paklausti, ar jam patiko, ar jisai norėtų pasidaryti testą, ar jisai norėtų sužinoti apie verslą, kas jam patiko. Jeigu nepatiko, irgi viskas gerai, taip ir pasakykit savo draugam, kad jeigu tu matysi, kad tu nieko nenori, pasakyk, jokių problemų,
viskas yra suprantama, viskas normalu. Kartais laikas netinkamas, kartais mintis visai kažkur kitur, kartais galimybės nėra, kartais ten rūpesčių kažkokių yra, tai viskas suprantama, viskas ok. O jeigu žmogus norės, aišku, tada jau kvieskite jį su mentorium susitikti. Pasikvieskit pas savo mentorių kartu ir kartu pabendraukit arba online, arba gyvai, kaip pavyks. Tai savaitė tikrai bus labai įspūdinga ir įdomi. Ir taip pat įspūdinga savaitė dėl to, kad mes rytoj jau pradedam marketingo naują edukaciją ir tikrai nemažai mūsų čia prisijungia. Netgi 12 komandos narių dalyvaus su Indre Globe marketingo socialiniai medijoje vystymo sprendimus tobulinsim. Tai tikrai bus įdomus laikas. Galiu pasakyti tik tiek, kad buvau susitikęs dar su viena įmonė, kuri padės padaryti tokį globalų komandos strateginį tokį, kaip čia pavadinti, klasterį, galim taip pavadinti, į kurį kviesime žmonės ir žmonės pamatys mus, mes dalindamėsi kiekvieną savo žinutę socialiniai medijai. Mes galėsim kviesti į bendrą grupę mūsų kaip komanda, kur šitoje komandoje kiekvienas žmogus atėjęs pamatys, kad jisai kviečiamas ne vieno žmogaus, bet visos grupės mūsų. Tai reiškia, vienas galbūt burs aplink save žmonės, kurie domisi fiziniu aktyvumu, sportu ir kažkoksai tai sportininkas arba treneris mūsų grupėje bus ir ten žmogus su juo galės gauti fizinio parengimo kažkokius tai sprendimus. Mūsų grupėje bus kineziterapeutas, kur žmogus galės gauti kineziterapijos pagalbą. Tokiu būdu jam kvalifikuota pagalba ateis iš šitų sprendimų. Mūsų grupėje bus gydytojai, mūsų grupėje bus mitybos specialistai, mūsų grupėje bus psichologijos specialistai, ajurvedos specialistai, kvėpavimo specialistai, žodžiu, daug. Ir visi mes kartu, aš manyčiau, kaip grupė, kaip bendruomenė, būsim labai įdomus ir vartotojam, nes atėję jie į vieną vietą galės gauti didžiulę pagalbą iš skirtingų mūsų asmenybių. Ne? Ir taip pat partneriai atėję pas mus pamatys, kad čia, mes iš tikrųjų jau dabar esame unikali komanda. Pagalvokit, kokia šviesuomenė jau dabar susirinkom. Tai aš manau, kad su laiku mes tai pasieksim ne tik Lietuvos mastelį, bet ir pasaulinį mastelį, kad subursim aplink save tokią bendruomenę, kuri sveikatos prevencijos sprendimus skleis ir per mitybą, ir per judesį, ir per psichosomatikos pagalbą, per daug dalykų. Manau, kad tai tikrai ateitis laukia labai gera ir unikali. Tai nusimato įdomus labai laikai, labai aktyvus ir manau, kad nuo šios savaitės jau pradėsim labai aktyvią veiklą. Tai aš labai džiaugiuosi. Ir dar Zinzino mus remia įvairiais būdais, tai aš manau, kad čia tikrai viskas bus labai unikalu. Arvydas klausia. Dabar turim klausimų, jeigu turit kažkas irgi klausimų, galit klausti. Taip, Arvydas klausia, ar Kęstučio paskaitos įrašas bus. Manau, kad tai bus, mes tik ieškom geriausios versijos. Kol kas buvo tokių smulkių trukdžių techninių, kad ten žmonės įsijungia mikrofoną nelaiku, ir sumaišo truputėlį pranešėjui. Tai aš Kęstučiui patariau, ką reikia daryti, kad taip nebūtų. Žodžiu, mes gerinsim ir mažinsim tas techninės klaideles, tokios, kur triukšmus visokius, kurie maišo pranešėjai. Ir manau, kad tada jau bus ir įrašai paleisti ir atiduoti mums visiems. Arvydas sako, noriu prisijungti prie Indrės Globės socialinių tinklų mokymų. Arvydai, dabar jau yra 12 žmonių, tai reikia... Ne, Jonai, atsiprašau, Jonas Damkus atsisakė, nes jisai ten jau kažką turi, sakė, kažkokią programą, tai galėtų tada vietoj Jono. Tai va, puiku, Arvydai, yra viena vieta. O šiaip tai surasim dar 4 ir tada vėl naują grupelę paleisim. Man atrodo, kad čia mes darysim, tokią integruosim savo visai komandai šitus sprendimus. Taip kad gerai, tai tada Aistė čia kuruoja su Indre visą šitą procesą, tai Arvydai, jūsų Aistė tada susirašykit. Gerai. Ir padės Aistė viską sukomunikuoti. Aš žinau, kad Arvydai, jūs jau su Indre Globe darėt kažkokią tai konsultaciją. Taip, čia prieš 2 metus.
pagal jos rekomendacijas ir pradėjot kažką tai daryti, taip? Nu taip, kažkas tai tokia pradžia buvo tokia, iš tikrųjų, mes su ją dirbom prieš 2 metus. Ok, puiku. Nu tai gerai, tai va dar pagilinsim, vis tiek per 2 metus labai daug kas pasikeitė. Taip. Ir labai keičiasi išties tas išmanusis intelektas, kuris dabar šiandien dienai iš tikrųjų gyvuoja ir plečiasi ir veržiasi čia į mūsų gyvenimus taip aktyviai, kad kartais mes socialinėje erdvėje jau nebeatpažinsim, kur yra išmanusis intelektas, kur yra tikras žmogus. Deja, tai bus, gal vėliau išmoksim atpažinti kažkaip tai. Vat irgi praeitą savaitę dalyvau dar vienoje tokiai pasauliniai konferencijoje, švedų konferencijoje, tokiam švedų instituto, reiškiasi, konferencijų, kur buvo 2 paskaitos apie išmaniojo intelekto sprendinius, kokie jie dabar yra galimybė, kaip juos naudotis. Tai iš tikrųjų darbui socialiniai erdvėjai palengvinimai yra tokie, kad kažkas tai yra įspūdingo. Tai mums iš ties reikia stebėti šitą plėtrą ir dalyvauti kartu su tais sprendiniais, darant sklaidą socialiniai medijoje. Nes tai palengvina, labai daug darbo nuima nuo mūsų pečių, tai reikia išmanyti tuos sprendinius ir naudoti tiesiog. Tai naujas įdomus laikotarpis, kuriame mes niekada nebuvom. Kaip kad viskas keičiasi pasaulyje. Gerai, gal turim dar klausimėlių? Ar aš galėčiau porą žodžių Prašom, mielai. pasakyti? Noriu pasveikinti Aistę, kad turi naują partnerę ir, aišku, Justę su puikiu startu. Na, aš gyvenu dabar atostogų režime toli nuo Lietuvos, bet Kur? noriu pasidžiaugti. Kaip? Kur esat? Aš Zanzibare. Oh my God, kaip Tai gerai. va, tada iš plus 30 grįšiu į minus 30 bus nelabai ką. Ja. Bet nepaisant to, kad aš toli, man pavyko šį mėnesį 100 klientą. Ta prasme, 100 klientų turiu vienoj paskyroj. Turėjau kažkada 100, bet per 2 paskyras, o dabar vienoj, tai džiaugiuosi. Super. Galvoju, tikiuosi, kad pavyks išlaikyti. Ir dėkoju už plojimus. Tai va, ir čia, matot, gali dirbti ir gali nedirbti, vat jūs tai sakau, o visiems viskas gerai vyksta, ten reikia vienam kitam tik paskambinti, paraginti truputėlį. Aš čia senų klientų truputėlį, aktyvinau ir pasisekė pavykti 100 su klientų. Tai va, visiems sėkmės ir greitai grįšiu ir aš jau į tą šaltąją Lietuvą. Pasidžiaugti žiemą. Puiku. Tai puikus rezultatas, iš ties ačiū Aukse, kad paminėjot. Šitame versle pas mus kiekvieną mėnesį nauja, truputėlį vis lengviau, nes per praeitą mėnesį padarytas darbas skaičiuojasi ir sekantį mėnesį. Tai reiškia, surastas vienas klientas generuoja pajamas ilgą laiką. Ir ne taip, kad kiekvieną mėnesį vis reikia naujo. Padirbus pusmetį, metus, pusantrų atsiranda didžiulė skaičius vartotojų, kurie vartoja tos produktus ir kiekvienas mėnesis jums praktiškai garantuoja tas pačias pajamas, koks buvo praeitas mėnesis apyvarta. Tai va šitas verslas, jisai iš tikrųjų labai skiriasi nuo visų kitų ir tikrai unikalus. Tai sveikinu Aukse, kad atkartojat ir dabar vienoj paskyroje 100 klientų, šaunuolė. Jolanta kelia ranką. Jolanta, žodis tau. Sveiki. Mane suintrigavo Latvijai. Kaip jam taip sekasi. Ir prisiminiau, kažkada teko važiuoti į Latviją, į vieną jų didžiulę konferenciją. Mes važiavom autobusu, man atrodo. Buvo. Ir kažkaip aš ne kartą jau pagalvojau, kad norėčiau dar kartą nuvažiuoti, nes ten tikrai buvo labai įspūdinga. Latvijai yra jėga. Ir jie kažkaip, kažką tokio turi jie, skleidžiant tą informaciją, viską ir tai jeigu bus kažkokia tokia konferencija kažkokia, tai prašau informuoti ir ieškočiau galimybių, gal kas nors irgi norėtų
nuvažiuoti tenai? Susikooperuotumėm ir nuvažiuotumėm, sėstumėm į automobilį 1 ar 2 ir nuvažiuotumėm. Tikrai mielai kviečiu visą laiką, kai bus renginys, aš pranešiu. Ir jų renginiai iš tikrųjų labai, na, sakyčiau, aukšto lygio, aukštos kokybės. Taip. Tai man labai smagu, kad ta komanda susivienijusi pasiekia, na, unikalius rezultatus. Ir ten tikrai daug lyderių, kurie nusprendė, kad nori full time visą savo laiką skirti Zinzino plėtrai. Ir kuo daugiau tokių žmonių, kurie nusprendžia visą savo laiką skirti Zinzino plėtrai, va tada ir prasideda ta didžioji plėtra, nes praktiškai kiekvieną dieną gaunasi didžiulis skaičius bendruomenės, kurie daro susitikimus, kviečia į verslą. Ir tokiu būdu atsiranda tas jau padidėja tas žmonių kiekis iki tokio, kur jau sudaro ženklų rezultatą. Tai vat aš tikiuosi, pas mus irgi greitai mes ateisim iki tokio lygio, kad vis daugėja partnerių, kurie visą savo laiką skiria Zinzino veiklai ir mes, na, tokiu būdu ir pasieksim tuos tada rezultatus. Mums reikia tiesiog per skaičių jį pasiekit, per savo aktyvumą pasiekit tą rezultatą. Tai mums tiesiog reikia dar truputėlį dar užaugti ir tada per savo aktyvumą mes būtent pradėsim tuos gerus tokius, na, skaičius rodyti tikrai. Tai mielai Jolantą pakviesim ir mielai dalyvausim kartu tada Latvijai renginyje. Matomai, kad tas renginys bus jau arba kovo gale arba balandį, nes dabar, žinot, visi išvažiuoja vasario gale arba vasario viduryje, jau išvažiuoja į Balį, kur kartą per metus mus veža Zinzinas nemokamai. Taip, kad dabar irgi yra pats metas kvalifikuotis į sekančių metų kelionę. Tai va, ypač naujiem partneriam arba kurie naujuose akauntuose dirbat, tikrai pasistengti per šios metus kvalifikuotis reikia. Taškais galima tai pasiekti. Gerai, taip, Andrėjus, mačiau, kėlė ranką. Sveiki. Taip, visų pirma, džiugu žaisti ir Justę, kad vat, nu, puikiai pabendravom per Kauno renginį, tai manau, kad ne paskutinį kartą ir visada, taip pat jeigu Aistė žino, jeigu reikia pagalbos, tai tikrai čia nereikia kuklintis, skambint, rašyti ir taip toliau. Ypač džiugu už Auksę, taip pat, kad vat, taip pat pasiekė to tikslo, nes ne vieną kartą mes bendravom, kaip pasiekti, ten buvo apie 60, tai dabar užaugo ir taip pat labai laimingas esu, kad vat, randi ir laiko ir savo, ir ilsėsies, ir dirbi, vat, pasirūpink savim, kad saugiai sugrįžt, kad nebūtų taip kaip Jonai į Lietuvą. Va, ir labai džiugu taip pat Dėkoju, kas Jonui, jeigu ne. Partnerė, kad va, ir Lietuvoje gyvenant ir kalbant rusiškai, taip pat va, pasiekė Timą ir išlaikė jį per sausio mėnesį, taip pat va, ir reikia kažkaip, Jonai, kaip tu būsi Balėje su Latvijos subendraut, kaip dažniau va, kaip integruoti rusakalbius ir prie jų renginių taip pat. Ir galbūt mums taip pat, nors retkarčiais turėt galimybę prisijungti prie jų renginių. Aš jau apie tai kalbėjau, iš tikrųjų, ir suderinau tai, kad tiesiog integruosim savo komandai, kam reikia rusų kalbą, integruosim į Latvijos komandos edukaciją, mokymus. Šiandien taip pat su Laura kalbėjau, būtent apie tai, kad pasidalinsim tais mokymais, reiškiasi. Tai va, tai ir, na, Auksė parodė, kad tikrai gulint Afrikoje po palmę, valgant bananus ir geriant kažkokius tai nuostabius kokteilius galima vystyti verslą. Tai va, o jeigu klausėt, ką aš ten buvau tokio prisidaręs, kodėl susirgau grįžęs į Lietuvą po Kipro, nes Kiprė irgi buvo +20 čia -20, tai jeigu norit, galiu parodyti, aš mėgstu pasijuokti iš savęs, tai vat galėsit iš manęs irgi pasijuokti, tik tai labai ten socialiniai medijai neskleiskit šito viso video, kurį aš dabar jums parodysiu. Tai va, ką dariausi, matot? Matosi taip?
Matot, į ausis, į nosį įkišti tokie pagaliukai. Taip, matosi puikiai. Tai va, tai čia fainai. depiliacija. Tai vadinasi, nusiėmėt apsaugas. I guess that you finished now. You are free to go like that. Pasiaukoja dėl grožio. Because he is afraid to do that, so he will wait naturally when they will come out. After 1 month or 2. You want to take the one out? No, you have to take. No. Nu, žodžiu. Tai va, tai tokių dalykų negalima daryti tą patį vakarą, kai tu išskrendi, nes po tokių depiliacijų yra pažeidžiamos gleivinės ir kai nosies gleivinė yra pažeista ir tu keliauji į lėktuvą, į oro uostą ir tu ten prisikvėpuoji tų visų virusų, bakterijų, viskas tiesiai tau į kraujotaką pakliūna. Ir dar grįžęs, kai 40 laipsnių temperatūros skirtumai, dar 20 minučių valiau mašiną, sušalau labai stipriai plaučius, nu visą kūną labai peršalau. Nu tai va, tai gavosi toks rimtas stresas organizmui, labai didžiulis. Tai va, tai 20 metų buvau taip nesirgęs ir savaitę laiko buvau atkritęs. Tai va, tai to negalima daryti 1 dieną iki skrydžio. 3-4 dienas iki skrydžio galima tai daryti, bet tą pačią dieną, kai skrendi, jokiais būdais. Tai va. Tai gerai, tai pasijokėm ir sveikinu visus, kurie šiandien dalyvavo mūsų susitikime. Būkime aktyvūs ir ši savaitė iš tikrųjų yra ta, kada šalčiai, bet kada mes galim sušildyti visą pasaulį savo šiltais sprendimais, savo tiksliais, gerais sprendimais, sveikatinti visus. Taip, kad ačiū jums visiems už dalyvavimą, sveikinu prisijungusius naujus partnerius ir geros aktyvios savaitės. Sudie visiems. Iki. Ačiū visam. Viso iki. Ačiū, sudie.